Labas, čia Dins. Šiandien Liepos 17. Šiandien noriu pratesti savo nahališkus pasvaičiavimus apie muzikavimą. Toliau, tęsiam. Dabar kokia mintis yra? Klausimas yra toksai. Ar reikia praktikuotis ir mokytis muzikos? Na, kažkaip tai įstaigoj. Ar šiaip praktikuotis? Nu, mano atsakymas yra toks. Nereikia. Jeigu viskas gaunasi, kam reikia dar papildomai čia leisti laiką, švaistyti savo energiją tokiam reikalui, jeigu viskas ir taip gaunasi. Ir jeigu nori muzikuoti ar dirbti toj srity, kurie... Žiūrėkite, koks variantas yra. Yra, man atrodo, marketingė lygtis yra tokia terminija. Yra žydrasis okeanas ir raudonasis okeanas. Raudonasis okeanas, tai vadinama, ta teritorija, kur dirba, kūrė, muzikuoja visi. Tai reiškia, popsas, rokas, akademinė muzika, avangardas, nu, žiūrėk, belekas, tai kas įvardinama. Ir yra kita dalis, žydrasis okeanas. Tai tas okeanas, kuriame neįvardinti dalykai. Tai reiškia, kur vieta iš tikrųjų tikriems eksperimentams. Tai žodžiu, jeigu muzikuoji, dirbi, kuri tame raudonajame okeane, kur didžiulė konkurencija, tai niekur nedingsi, turėsi treniruotis, kovoti su kitais muzikantais, su kitais būgnininkais, saksofonistais, trombonistais, smuikininkais, nes jų yra daug. Ir jeigu nori įsitrinti į orkestrą, kažkokį tai, dabar ir simpa, ir ten sėdėti su 19 amžiaus apranga, ir tada nieko nedingsi, turi treniruotis taip, kad apgroti gausybę kitų konkurentų, ir tada sėdėsi tam orkestrė. O saksofonistai, trombonistai, būgnininkai lygiai taip pat. Tu turi apgroti kitos būgnininkus, kad būtum geresnis kažkiek tai. Bet jeigu pakankamai nahališkai išdrįsi kurti, muzikuoti, daryti tos dalykus, kurių arba labai mažai kas daro, arba galbūt nieks nedaro, tai tada ten konkurencijos nėra. Ir ten kas yra? Koks didelis pliusas? Kad tų dalykų tu niekur neišmoksi. Ta prasme, jeigu mokytis galim tokių dalykų, kurių visi daro, kur sistemos yra sukurtos, o kur sistemų nesukurtos, tai tų dalykų reikia pačiam kažkaip tai kapstytis ir kurti savo sistemas. Gali atsitikti taip, kad paskui tą sistemą, kurią sukūri, kad yra paribių sistema, ne mainstreaminė, o paribių sistema. Paskui pabiški į mainstreamą persikeli. Bet koks didžiulis kozeris, tu atrandi kažkokį tai savo pasaulį. Bet žinot ką, čia daugiau galbūt nedrasos reikalas, o kitkame, ar tu iš savo tos veiklos tame raudonajame okeane, ar užsikali pinigų. Jeigu užsikali pinigų ir gavai jų vardą, kažkai užsidirbai, tada ištrūkti iš tos teritorijos, įlipti į tą plotą, kuriame esi laisvas eksperimentuoti, tai jau sunkoka. Bet jeigu neužsikali pinigų, tai tada kodėlgi nepulti į tą plotą, kuriame dar nieks netrasta. Kuriame galima atrasti viską, galima atrasti muzikinės struktūras, ne tas, kurių mokamosi muzikos mokykloje, akademijoje. Jie sukūrė žmonės lygiai taip pat. Tai yra mentalinės konstrukcijos, kurios turi ryšį su muzika, bet tai nėra muzika. Nes tų mentalinių konstrukcijų yra kitose regionuose. Indai savo turi irgi muzikos mentalinę konstrukciją, arabai turi savo. Galima sugalvoti irgi savo tą mentalinę konstrukciją, sukurti sistemą ir dirbti, padaryti labai įdomius atradimus. Ir taip gali atsitikti. Ypatingai tiem žmonėm, kad jie neužsikala pinigų, kad jie yra laisvi, tai jie gali atrasti tas teritorijos, padaryti taip, kad jų tie įdomumai pasidarys įdomus ne tik jam pačiam, bet ir dar kažkiek tai krūvų žmonių, nes įdomus, kas yra, kokie dalykai. Įdomus tie, kad jie yra nauji. Nes kopijuoti vieni kitus yra
lengviausia. Nes, nu, jeigu įsisavinė sistemas, tas, kurios visuotinė priimtas, nu, tai ir dirbsi toje sistemoje. O jeigu kažką sugalvosi kiek kitaip, jau bus įdomu. Ir tai yra laisvė. Tai yra laisvė kurti, laisvė daryti įdomius, fantastiškus dalykus. Aš už laisvę. Tai va. Laisvė. Jėga. Gero dienos šypsenos.